Viskas keičiasi. Šitas miestas jau nebe toks, koks buvo vakar. Jis pasikeitė žmonės, gatvės. Kiekvieną dieną betonas rašo savo naujas akmes. Aš žinau tik vieną, jeigu tu girdi vien tik šūdą, tu negirdi nieko. Tam, kad suprasti tai, ką mes norim pasakyti, nereikia kažkokių ypatingų pastangų. Esmė telpa poroje žodžių. Ir tu jo žinai.